Man tikriausiai labiausiai įstrigo tai va, tos naktinės pamainos, kai Lietuvą užpuolė tie milžiniški šalčiai iki minus 20, o jutiminė temperatūra ten, sakykime, dar didesnė. Tai va, aš visą, nu tikrai visada prisiminsiu tą šaltį, kai tik tais prieš pradedant filmuoti. Išputi, kad nedrebėtum ir eini filmuotis. Moterys meluoja geriau. Filmas Robertėlis. Jau rugpjūčio 3 dieną visose Lietuvos kino teatruose. Jeigu tau irgi patiko, tai nepagailėk šito. Va. Liukso. Prenumeruok ir dalinkis.